Sveiki atvykę į mano bendrą video su Laura. Šiandien mes atskleisime naują pildyk narį. Kas tas naujasis pildyk narys? Jokauju. Iš tikrųjų vakar buvo paskutinė šilta šio sezono diena ir galvojau kažką nufilmuosiu. Kažką veiksiu. Neko nufilmau, tai dabar su Laura darysim džiaurį įdomų video. Jisai vadinasi. Mes ką tik brainstorminom jį bevažiuodami čia. Eik į parduotuvę, susipirk daiktų ir pagamink tai, kas tau pasakyta. Aišku? Taip. Tai vienam iš mūsų reikės padaryti paveikslą, kitam reikės padaryti skulptūrą. Aš labai noriu paveikslą. Ane? Tai kas suka, tu ar aš? Aš. Gerai. Oh, shit. Ką galvoji išsukai? Aš tikiuosi paveikslą. Ir Laura išsuko. Paveikslą! Tai gerai, tau reikės padaryti paveikslą, o man reikės padaryti skulptūrą. Kas pirmas, tas laimi. Gerai. Gerai? Gerai. Gerai. O kas pirmas, ką padaro, pabaigė? Jo, o žiūrovai nuspręs, kieno geresnis yra šitas. Tai aišku, kad jisim klausos už tai, jie labiau mėgų. Pradėkime! Lauk dar. 3, 2, 1, bėgam! Dar telefoną reikia pasiimti. Yra vienas geras privalumas, tai kad šita parduotuvė yra mano vietinė, žinot, tai aš žinau, kur likti yra. Neprivalumas yra tas, kad man batas atsirišo. Ai, dar į balą įlipau, tu na. Dar mašiną užrakint. Jinai jau pabėgo, o kaip šviesu. Šviesu net nebėga, jis ant tiek užtikrinta savimi. Jinai jau va pabėgo, vsio, kapiec, pralašiau. Batas. O pala, kur mano kaukė? Aš jau pavargau. O aš jau niekada nebūžęs. Aš galvoju, pasimsiu popieriaus lapą ir lūpdažį. Ir tada nupiešiu kažką. Skulptūrai galvoju padaryti rudenėlio skulptūrą. Tai man reikės dantų krapštukų ir visokiausių vaisių. Kur dabar dantų krapštukai? O gal čia? Einam ieškoti lūpdažį, nežinau ar čia yra. Taip. Nerandu. Jokių krapštukų nerandu. Du lūpdažis. Gerai, pasiimsiu vaisių. Kabam! Čia bus skulptūros rankos. Yes. Bėgame savi tarnas kasą. Čia bus kūnas. Pasiimkite prekes. Reikia galvos, kas gali būti galva. Varom greitai, iki mašinas nupiešti piešinį. Gal koks obolys. Obolys, kur obolys? Pala. Tarkim, čia bus galva. Man labai įdomu, kur Andrius. Reikia kažkokių kojų. Jo, manau, agurkai bus kojos geros. Dabar labai svarbus klausimas, ką man reikia nupiešti, kad jūs galvotumėt, kad mano geresnis piešinys. Ir dabar beliko dantų krapštukai ir viskas bus mano skulptūra. Rudenėlio šventėje dar kaip tik teminė. Gal matosi kažkas, nežinau. Ką aš turėčiau nupiešti? Kažką abstraktaus. O žiūrėkit, kažkas jau pabandė lūpdažį biškį. Kur dantų krapštukai? O kur dar man ras dantų krapštukų? Paskiriu, ne pirmas dienas. Okei, ačiū. Taip, aš piešiu širdelę. Kažkur čia sakė. Radau. Gerai, viskas. Ne. Vėl taip pasirodė. Gerai, ačiū visą. Aš tikrų filmuoju. Įdomu, Laura jau išbėgo iš pardės, ar dar ne? O, fucking, jau tenai seniausiai jaučiu piešę. Andrius atbėga, aš pabaigiu, Andrius atbėga. Andrius, jau pabaigiau. Alio, Vygantai? Prodiuseris skambina. Sako, biški pasikeis taisyklės. Dabar kas geresnį padarys? Tai mano jau geriausias. Palauk, dabar... Tu dabar nešiek, aš dabar pabandysiu pagaminti savo skulptūrą.
Taip, tikiuosi mano idėja greita pavyks. Paimam bananą, perdurim agurkėlį. Čia bus koja tokia. Nu bet tai ką padarysi, jau atgal tai nebėgsiu, jau ir taip atsilieku baisiai. Nekart šiaip nedariau rudenėlio šventės dalykų, nebent neatsimenu. Mokykla vis laik būdavo paroda rudenėlio šventės tokių dalykų, bet nekart neatsimenu, kad pats darysiu. Suklydau su to bananu, jis žiūri minkštas. Ir dabar beliko rankas pridėti. Gerai, nu kol kas, parodžiu greit kaip atrodo. Net nesilaiko man. Atrodo va šitaip, toksai va, ne pala, toksai va žmogeliukas, čia yra galva, čia yra rankos, čia yra kūnas ir kojos. Pirma pradės pristatinės Laura. Laura, į sceną, prašau. Taip, mano piešinys yra interpretacija meilės tema. Panaudotas priemonės buvo popierius ir kelių skirtingų spalvų lūpdažiai, kad nevadintumėt manęs banale. Wow. Viso šito pagrindinė tema meno kūrinio yra Love is Love. Ir dar nepamiršau net. Pamiršau? Kitam puslapį. Kitam puslapį. Ten irgi dar vienas mano kūrinys. Aha. Tai va, tai čia yra mano interpretacija, meilės tema. Love is love. Supratau. Labai gražu pripažinti. Klišiai. Nu jau. Meilė niekada nebus klišiai. Love ir širdelė, nu tai galėjai kažką labiau. Ne, tai čia meilės tema interpretacija, ką labiau. Gerai, dabar mano. Jeigu jūs balsuojat už Lauros darbą, tai yra paveikslas iš maksimos per maždaug 5 minutės. Rašykite komentaruose už Laurą. O aš jums dar noriu pasakyti, kad jeigu balsuosit už Andrių, tai jūs patys save apgaudinėjat. Gerai. Dabar mano pristatymas yra labai greitas ir nuostabus skulptūros. Taip sakant, pagaminimas. Kadangi dabar atėjo ruduo ir tikrai jaučiasi, mes pasitelkiam rudenėlio šventės tematiką. Ir mokykloje dabar irgi dažnas moksleivis daro rudenėlio šventės darbus, tai gal kokių idėjų kils ir jums. Tai jeigu pasiemsit kokių idėjų, bent šiek tiek, kviečiu balsuoti už mane. Gerai, kamerą į mane. Dabar, pala, aš dabar atnešiu savo skulptūrą, prašau. O jeigu pakeliu, jinai subyra, ką tai reiškia? Reiškia, suklydau imdamas bananą, nes jis labai minkštas. Tada! O gal gali yra patraukti rankytę apatinę? Nu, ne. Čia yra bananas vandens slidininkas. Jisai slysta ant vandeniu. Nu, labai fainai. Bet dabar, jeigu paleidžiu, tas iškrenta. Nesiskaito? Palauk, va. Tas neiškrenta. O, tai galėjau tik ranką laikyti. Palauk, aš iš naujo ją įbėsiu. O, prie ko šiuo Danielis, tipo tas bananas. Bet sakau, suklydau labai. Reikėjo cukiniją paimta, žinai. Šitas irgi nerudenėlis jau. O čia kas, obolys? Nerudenėlis, vasarėlis čia. Nu, žinai, Laura, aš galvau, kad dabar gerai pasakai, nes aš galvau, rudenėlio šventės jau iš vaisių ir daržovių reikia daryti. O turbūt iš rudenė gerybė. Nu, tu po taip, žinai. Tavo nuostabus yra meno kūrinys. Bet interpretacija meilės tema visada laimi. Tai va, jeigu jums labiau patiko mano skulptūra, rašykit už Andrių. Tai va, čia buvo mūsų greita menininko gyslelė. Mes liepiame jums prenumeruoti kanalą, nes dabar! Ir susitiksime jau kitam video. Viso!